Pokalbis su dienos svečiu. Radio tyrėtėjo metas pokalbiai su dienos svečiu. Na, o šiandien laidoje mes kalbėsime labai apie smagius renginius įvyksančius Šiauliuose jau netrukus, jau kitą mėnesį. Ir būtent kalbu apie tarptautinį folkloro festivalį konkursą Saulės žiedas. Na, apie visą tai išsamiau šiandien papasakos mūsų studijoje viešinti svečiai. Tai yra šio festivalio Saulės žiedas direktorė Rūta Stankovienė. Labadiena. Labadiena. Beje, turime paminėti, jog nuo ryto anonsuotas vienas su mūsų svečias negalėjo šiandien atvykti, tai yra direktorės pavaduotoja Zenonas Ripinskis, bet pas mus taipogi svečiuojasi šio festivalio meno vadovas Darius Daknys. Labadiena. Labadiena. Ir manau, tikrai suteiks mūsų svečiai išsamios informacijos ir mums pokalbio kalbos netruks, kad tik užtektų laidos laiko, aš manau. Taip, taip. Nes festivalis tikrai išsamus, gal nuo to ir pradėkime nuo pačių pradžios, kada ir kur vyks šis festivalis, prašom. Mes laukiam visų šiauliečių, miesto svečių Liepos 3-7 dienomis, nes 3 dieną daro festivalis, o 7 sekmadienį vyks didžiulis uždarimas. Tai yra tokios pagrindinės datos, o kur jis vyks, kokiose erdvėse, galim sakyti įprastose. O nežinančiam, tai galime priminti, kad tikimės, jog bus visas pilnas mūsų bulvaras. Taip pat vyks konkursinė programa Šiaulių kultūros centre. Beveik kiekvieną dieną gražus koncertai, kada žmonės galės prieiti, kaip mes sakom, pačiupinėti kolektyvus, bus Saulės terasoje, tai yra prekybos centre Saulės miestas. Ilgalaikius mūsų partnerius. Taip pat dar vienas koncertas vyks sekmadienį. Tai koncertas Dievui ir žmogui mūsų Šiaulių katedroje. Tai būtų tokios pagrindinės vietos ir aišku, svarbiausias yra bulvaras. Na, tiesiog kviečiame miestiečiai išeiti į mūsų miestą, mūsų gimtąjį bulvarą ir ten tikrai, manau, nepasiklys. Nuo pat pradžios bulvaro iki pat pabaigos ras daug įvairiausių renginių, apie kuriuos mes supažindinsime išsamiau laidos eigoje. Gal dabar paprašysiu nusikelkime į pačią pradžią būtent šio festivalio istoriją. Na, tai istoriją turbūt mes su Darium galėtumėm pasakyti, Zenonas dar patretintų, kad ji prasidėjo gana labai senai. Jeigu pats pirmasis festivalis vyko 2005 metais, tai kokiais 2002 mes susibūrė, nerimstantis, pradėjom galvoti, ką čia galėtumėm Šiauliuose padaryti, tam, kad nesakytų niekas, kad folkloras yra įdomus liaudės šokis, liaudės tradicija tik tai keliems mėgėjams, fanatikams. Na ir pradėjom galvoti, kaip, kur, kas. Važinėjom į įvairiausius festivalius, žiūrėjom, kaip jie organizuoja. Ir kada prie mūsų tų diskusijų prisijungė mūsų, tais metais 2005 buvo mecenatu, iki šiol generaliniu rėmėju, kada prisijungė alaus darykla Gubernija, kurie patikėjo tą idėją, nes kažką kurti nuo nulio nėra lengva. Turi žmonės kažkokią patikėti. Tai Gubernija patikėjo mumis ir jų buvo labai labai ryškus mecenavimas ir mes galėjom pradėti organizuoti renginį. Tada dalį finansavo ir Šiaulių savivaldybė. Dar buvo Šiaulių apskrities viršininko administracija ir su jais mes kartu. Ir nuo tų metų taip ir auga tas festivalis, nuo pat pirmųjų metų tvirtinom ir kokį, na, pusantrų metų diskutavom su kultūros ministerijos specialistais, Lietuvos liaudės kultūros centro specialistais, tam, kad būtų konkursinė programa verta aukščiausio lygmens, nes svarbiausias dalykas, kuo mes esam išskirtiniai, folkloro konkursų beveik Europoje neorganizuojama, pasaulyje jų iš viso yra labai mažai. Skirtingai, jeigu, na, sakykim, kokie smuikininkų, pianistų ir taip toliau. Tai mūsų tas išskirtinumas yra ne tiek festivalinė programa, bet konkursinė. Su tarptautinė žiūri, bet gal apie tai vėliau ir Darius pasakys. Tai va tokia buvo
pradžių pradžia, 2005 metai pirmasis Saulės žiedas. Ir galiu tai pasakyti, kad mūsų veiklos, draugai, partneriai, rėmėjai, idėjos, nežinau kaip čia tiksliau vardinti matematinę progresiją ar dar kažkaip, jie augo. Labai smagu, kad šiauliečiai, pirmiausia šiauliečiai, tai yra gyventojai žmonės, Šiaulių, arti Šiaulių gyvenantis, nes jie pirmiausia pamatė tą pirmąjį mūsų renginį, jie patikėjo. Ir jau per pirmąjį Saulės žiedą, per uždarimą, jau žmonės sunkiai tilpo bulvare prie scenos. Ir turbūt klausinėjo, ar bus kitas toks renginys. Be abejo, be abejo. O žmonių gausa ir tokių šviesių veidų, kada eini mūsų Saulės žiedo interneto svetainį ir matai galeriją, į tokius koncertus ateina šviesus veidai. Žiūrėti tautinės kultūros, savos kultūros ir kitų pasaulio kultūrų. Ir ilgainiui su antru, trečiu, ketvirtu mes vis kažkokį aspektą ėmėm kitą, tai buvo su tradiciniais žaidimais vienas aspektas, vis jungdavom naujus ir senus rėmėjus tam, kad galėtų būti renginys, tai pamažu ir augom. Na ir kalbant apie organizacinę pusę, manau, pati sunkiausia buvo pradžia, kad reikėjo aiškinti ir įrodinėti, kas tai yra Saulės žiedas. Manau, dabar to tikrai daryti nebereikia. Ir sutiksiu ir ne, nepasakysiu, kad nors vienas iš festivalių būtų lengvesnis ar sunkesnis. Mhm. Jeigu lengviau, tai teisingai pastebėjot, kad nebereikia sakyti, kas tai yra, o sunkiau, nusako jūs, jūs esat jau žinomi, jau galbūt rėmėjų milijonai jum kapsi. Tai vat irgi taip gali atsiranda atrodyti. Atsiranda problema kitoje vietoje. Jo, jo, gali atrodyti, kad tiesiog kaip mana iš dangaus krenta visi pinigai, o iš tikrųjų yra vėl kiti dalykai. Ir mums patiems, aišku, tas yra sunkiausia atsakomybė ir ta kartelė, kurią su ankstesniais užsikėlėm. Visą laiką analizuoji, kiekvieną dieną analizuoji, po kiekvieno Saulės žiedo analizuoji ir galvoji, kas labiausiai pavyko, ką reikėtų tobulinti, gal kažko atsisakyti. Ir ta atsakomybė, kaip čia sakyt, parom mes dabar bendraujam, paskutinius pusę metų, gal ne parom, bet jau kokio 2 mėnesius jau galim sakyti, kad dirbam paromis. Ir turbūt kuo labiau esate žinomi, tuo didesnė atsakomybė, ar ne, prieš visus. Taip, kuo labiau žinoma Saulės žiedas, kad mus žinotų, mums mažiausiai to reikia, bet kad žinotų renginį, norėtų jame būti, tai yra pats didžiausias įvertinimas. Aišku. Na ir pereikime prie būtent šių metų festivalio, kuo jis galbūt išsiskirs iš ankstesnių festivalių, kiek žinau, kiekvienas festivalis kažkuo išsiskiria. Taip, jisai išsiskirs, galiu sakyti, tą išskirtinumą suteikė visa Lietuva. Pirmiausias turbūt išskirtinumas tai, kad su mūsų renginiu labai gražiai susisieja tai, kad šie metai Lietuvoje yra tarmių metai. Ir vedant koncertus mes irgi stengsime, sieksime parodyti mūsų tarmes. Be jokios abejonės atidarimo data – kelių dienų paklaida susijusi su Lietuvos pirmininkavimu Europos Sąjungos tarybai pradžia. Ir jeigu visi didieji renginiai vyksta Vilniuje, mes norim kartu pasakyti, kad Lietuva nėra vien tik tai sostinė. Ir tuo pačiu su tokiu tarptautinė sudėtimi mūsų renginio mes norim lygiai taip pat pažymėti ir šitą progą. Na ir kas savaime aišku, kiekvienais metais vienai par kitaip skiriam dėmesį Šiaulių miesto gimtadienį. Tai jeigu šiais metais jisai yra ne jubilienis, o tiesiog žaismingas su datom ir tas priimtas šūkis, kurį kaip nori taip gali kirčiuoti ar sėkmės Saulės mieste, ar sėkmės Saulės mieste, tai... Tie kablelis, skrybo ženklą, kur nori, bet manom, kad... Prasmėta pati, ar ne? Prasmėta pati ir kiekvienas galim visą tai surasti. Na ir kaip visada bus pažymėta ir Mindaugo karūnavimo diena, ir gėlės, bet galbūt apie programos perliukus šiek tiek vėliau detaliau galėsiu papasakoti.
Ir čia kviečiu padarome trumpą muzikinę pertraukėlę, kadangi kalbame apie mūsų gimtąjį miestą, jame vykstančius renginius, tad ir pasiklausom dainos. Čia mūsų namai. Pokalbis su dienos svečiu. Ir su radio eteryje tęsime pokalbį su dienos svečiu. Na, o šiandien mūsų laidos tema – gražus tarptautinis folkloro festivalis konkursas Saulės žiedas, kuris vyks jau netrukus, jau Liepos mėnesį. Apie visą tai išsamiau mums pasakojo mūsų šios dienos svečiai, tai yra festivalio Saulės žiedas direktorė Rūta Stankuvienė ir meno vadovas Darius Daknys. Įžangai jau mes pakalbėjome, šiek tiek pristatėme patį į festivalį. Dabar paprašysiu šiek tiek smulkiau papasakoti apie būtent šių metų festivalio dalyvius, iš kokių šalių sulauksime ir žinoma, kas būtent iš Lietuvos atstovau šį festivalį. Prašom. Na, aišku, kaip ir kiekvienais metais sulauksime svečių iš užsienio ir Lietuvos. Tai iš užsienio sulauksime festivalyje iš 9 šalių. Dalyvaus iš 9 valstybių, tai iš Bulgarijos, iš Čekijos, Lenkijos, iš Puerto Riko, Rumunijos, Serbijos, Ispanijos, Turkijos ir Moldovos. Tai 9 šalis dalyvaus festivalyje, tai bus apie 300 dalyvių, apie 300 muzikantų, dainininkų ir šokėjų. Na ir didelis būrys taip pat apie tiek pat dalyvių dalyvaus ir iš Lietuvos. Na, ne visi kolektyvai varžysis konkursinėje programoje, kai kurie dalyvaus tik festivalinėje programoje. Ir galbūt galėtumėte išskirti kokį nors kolektyvą? Na, aš manau, kad kiekvienas kolektyvas yra savitas, įdomus, atstovauja savo šalį ir perteikia savo tradicijas ir kiekviena šalis, kiekviena valstybė tikrai turi ką parodyti įdomaus ir unikalaus. Na, ką aš galėčiau pasakyti tokių išskirtinių dalykų, gal kad šiais metais ansamblis iš Čekijos atveš ir parodys šokį, kuris yra įtrauktas į UNESCO nematerialaus paveldo sąvadą, tai toks vyrų šokis verbunkas. Taip pat matysime egzotikos iš Puerto Riko, kurių programoje susipynusios tradicijos afrikiečių, vietinių indienų ir ispanų. Visas toks bus mišinys ir jie turės paparuošę keletą programų. Na, manau, kad kiekvienas žiūrovas atras ir susiras savo ansamblį, kuris jam bus artimiausias ir kuris labiausiai patiks, nes kaip ir kiekvienais metais bus ir žiūrovų prizas šiais metais, tai galės išsirinkti savo favoritus festivalio. O kaip žiūrovai galės tai padaryti? Kaip jie galės rinkti savo mėgstamą grupę, kolektyvą? Pirmiausia, tai plojimais, kurie iš karto jau po pirmos dienos jie yra akivaizdus. Ir niekas negalės tam paprieštarauti. Akivaizdžiai viskas matys. Nesurepetuosi. Nes kaip ir kiekvienais metais mes kaip išrinkdavom žiūrovų prizą, tai jau per tą festivalį, per dienas, per koncertus jau matydavosi, kas labiausiai kokią grupę palaiko. Tai buvo tokie jau dažniausiai būdavo ryškus pretendentai, jau iškart išsiskirdavo iš visų, kas žiūrovams labiausiai patiko. Manau, kad ir šiais metais nebus. Kad bus aktyvus mūsų miestiečiai, ir ne? Jie iš tikrųjų aktyvus, norėjau pasakyti, iš ankstesnių festivalių, turbūt Darius gal pataisys, šiauliečiams labiausiai patikdavo kitokio temperamento, nei mes esam. Ir dažniausiai tai būdavo pietiečiai. Na, pavadinkime egzotiką, ar ne? Na, taip, arba kitokio, sakykime, vat, gruzinai. Iš karto tapo favoritais, kitoks temperamentas, kitoks šokis, gal Darius dar kitus prisimins, bet taip, moldavai buvo žiūrovų prizai, gruzinai. Na, šiemet norėčiau pasakyti, kad dauguma grupių bus su ugningu temperamentu. Tai tikrai kadangi turėtų patikti, spėjų. Kadangi daug iš pietų respubliko, iš pietinių šalių daug bus ansamblių. Tai ir mūsų žmonės, šiauliečiai, lietuviai, galvoju, gal ir tas santūrumas, tai yra tik tai išorė, gal viduje jie taip pat nori būti linksmi, linksmintis, tiesiog gal nedrįsta dar to padaryti, gal Saulės žiedas kaip tik tą progą puikiai išjudins, kaip mano?
Na, be abejo, kad kiekvienas viduje turi kažko tokio, ko gal nedrįsta parodyti. Bet manau, kad na, matysime, kaip bus, ar ne, turbūt. Festivalyje tikrai galimybės bus, nes to labiau, kad festivalio programoje bus mokami ir šokiai demonstruojami, ir mes įtrauksime žiūrovus, ir kiekvieną dieną bus prie Dailės galerijos koncertai, šokių mokymai, demonstravimai, kurios kiekviena šalis rodys ir įtrauks žiūrovus, ir manau, kad kas norės išmokti kokiu temperamentingesnių šokių ar būtent kokios nors šalies šokio, tai tikrai galės tą padaryti. Ir būtinai tegul ateina ne su aukšta kulniais bateliais, tais vadinamais žudikais, nes jeigu kvies ir lietuvaičiai šokti, ir užsienio svečiai, taigi reikės trypti. Tiesiog bus nepatogu tai daryti. Taip, aišku. Na, dabar paklausiu apie vertinimo komisiją. Kas vertins dalyvius? Vertins dalyvius tarptautinė vertinimo komisija. Tradiciškai komisijai vadovaus muzikologė Zita Kelmickaitė. Taip pat bus komisijos nariai iš Italijos Nino Laureti, iš Olandijos Rikus Dreier, Latvijos Ernest Pitch ir Lietuvai dar atstovaus mūsų miesto universiteto ir etnokultūros centro vadovė, tai Diana Martinaitė. Ir aišku, jiems bus sunki užduotis, bet kaip visada yra surandami sprendimai, būna visi komisijos nariai paruošę namų darbus, pasiruošę ir kiekviena grupė gaus įvertinimą. Na, įsivaizduoju, šiame festivalyje sunkiausia bus užduotis komisijai, ar ne, įvertinti, nes kiekvienas pasirodymas savas, unikalus. Nu, tai jų kompetencija čia, dėl to jie ir dirba, jų darbas. Aišku. Man tai smagiausias būtų atsakymas, kad sunkiausias darbas būtų žiūrovams. Nes bus tiek renginių ir visus jie ir visus turėtų. Norės pamatyti? Jie norės, jo. Na, iš tikrųjų, renginiai bus nuo pat ryto iki pat vėlavaus vakaro, kadangi konkursai prasidės 10 ryte Šiaulių kultūros centre, tęsis iki 3 popiet. Po to iš karto prasidės koncertai prie Dailės galerijo, kur galėsime mokyti šokius. Nuo 5 valandos Saulės miesto terasoje. Vakariniai koncertai prasidės 7 valandą, kurie baigsis pusė 11, apie 11 vakare. Na ir aišku, bus Liepos 6. Nu, gal dar vėliau dar pakalbėsim. Tai supratau, teks daugeliu tiesiog apsigyventi bulvare, nes kitos išeities, matau, nėra. Be palapinių, bet apsigyventi. Taip. Kai vėl paprašysiu padaryti muzikinę pertraukėlę, kviečiu pasiklausyti muzikos, po kurios grįšime eteriu ir toliau tęsime mūsų pokalbį apie festivalį konkursą Saulės žiedas. Pokalbis su dienos svečiu. Vėlgi grįžtame prie šios dienos pokalbių, kuriame, primenu, kalbame apie tarptautinį folkloro festivalį konkursą Saulės žiedas, kuris vyks jau netrukus kitą mėnesį Liepos 3-7 dienomis. Apie visą tai išsamiau mes kalbame su šio festivalio direktorė Rūta Stankuvienė ir meno vadovu Dariumi Dakniu. Dabar paprašysiu, kad pristatytume šiek tiek išsamiau bendrąją festivalio programą. Prašom. Na, pats festivalis prasidės spalvingomis gražiamis eitynėmis nuo Šiaulių per visą bulvarą, nuo Šiaulių nuo Šiaulių viešbučio iki didžiosios scenos. O didžioji scena bus prie senojo dvaro, prie Kaštono alėjos. Turbūt kaip įprastai, galima sakyti. Jo, visą laiką, taip pačiai, penktą kartą taip pačiai vietai. Tai pusė 7 vakare spalvingai visi pajudėsime. Kas dalyvaus tose eitynėse? Dalyvaus visų užsienio šalių kolektyvai ir lietuvių atstovai. Tai tuo metu mes galėsime vienu metu visus kartu stebėti, ar ne, gražioje eisenoje visus dalyvius. Ir po to visi gražiai atėję iki didžiosios scenos bus atidarimo koncertas. Visi kolektyvai pasirodys, pristatys savo programą po 15 minučių. Ir šį koncertą pabaigoje užbaigs šiauliečių grupė Jonis. Pabaigoje. Tai bus toks gražus atidarimo koncertas. O antrą dieną jau prasidės mūsų koncertai. Tiesa, jau antrą dieną, tai yra Liepos 4 ketvirtadienį, tautodailės mugė prasidės Šiaulių bulvare.
kaip Darius jau ir minėjo, praėjusi kartelį konkursas kultūros centre. Nuo 10 valandos ryto jau. Taip. Ir jau kviesim aukštai, aukštai užlipti. Kaip mes sakom, Saulės žieda Saulės mieste, Saulės terasoje. Ir ten jau koncertuos nuo 5 valandos iki 6:20 koncertuos Ispanijos, Čekijos ir Bulgarijos ansambliai. Na, naujas dalykas, kuris prasidės su ketvirtadieniu ir prieš kiekvieną didįjį vakarinį koncertą, tai bus, angliškas žodis yra flešmobas. Lietuviškai kalbininkai patarė vartoti masinio šokio sąspietis. Netgi 3 žodžiai vienam taip, žodžiai. Taip, bet viskas lietuviškai. Tai vat, jį jau repetuoja ir jau koks geras mėno būrė į komandą, mūsų 2 šokių mokytojos savanorės, mokytoja Arnolda ir Jurga, ir jį repetuoja ir gimnazistai Romuvos gimnazijos ir kitų gimnazijų, ir žinau, kad jau prisijungė netgi logopedinės mokyklos pedagogai. O to sąspiečio, šokio sąspiečio specifika, kad pradeda keli ir pamažu jungiasi ir tikimės, kad baigsis tasai šokio sąspėtis arba flešmobas, kada jau daugiau žmonių, visi galbūt susirinkę, jau norės šokti. Ir taip kiekvieną vakarą manom, kad išmoks, nes tai lietuviškų šokių judesių motyvais yra ir modernizuotos muzikos, ir stilizuotos įvairios, bet manau, kiekvienas ir jaunas, ir senas, kiekvienas ras tam flešmobe, ką padaryti, ką paveikti, ir ne pora, ir po vieną visi galės dalyvauti. Na, o 4. ir 5. Dienomis tai programa bus tokia pat. Galiu pavarninti, kad nuo 10 iki 3:30 bus konkursas Šiaulių kultūros centre, nuo 3 valandos po pietą šokių mokymai ir šokių rodymai įvairių šalių prie dailės galerijos, nuo 5 valandos koncertai Saulės miesto terasoje, 7 valandą vakariniai koncertai, kur pasirodys skirtingom dienom skirtingos grupės iš užsienio ir Lietuvos. Ir visa programa baigsis 22:30, 23 valandą. Bet penktadienį, kas yra išskirtinio, kviesim visus į Didždvario stadiono kiemą, nes ten nuo 3 iki 6 valandos bus, mes taip pavadinom, lietuviško rytinio ripkos festivalis. Nes mes turim Lietuva vienintelį nacionalinį žaidimą, tai yra ripka, ir jau keli metai, kaip vieninteliai turbūt Lietuvoje autentišką ripką žaidžia Šiaulių Saulėtekio gimnazijos ripkos mėgėjai, ir jie tenai rodys, kvies kiekvieną prisijungti, kad pabandytų, tai lyg ir kažkas, kas paskui pasaulį išsirutuliojo į žolės riedulį, ir ateis mūsų draugai, nes tuo metu vyks Lietuvos ir Rusijos ir dar galbūt kitų šalių regbio varžybos, ir kaip tik mūsų draugai sporto įstaigos pasikvies parodyti, kokį mes turim lietuvišką žaidimą. Tai vat penktadienį nuo 3 iki 6 valandos kviečiam į Didždvario stadiono pasimokyti, ne tik stebėti lietuviško rytinio. Na, o Liepos 6, tai 12 valandą bus prisikėlimo aikštėje Mindaugo karūnavimo dienos paminėjimas, kur dalyvaus kolektyvai iš Lietuvos, iš Viešė, Pulkelis, taip pat Šiauliečių kolektyvas Sedula. Ir tą dieną galės ir apskrities žmonės pasižiūrėti, susipažinti su kolektyvais, kadangi bus koncertai ir Akmenėje, ir Šiaulių rajone. Taip pat nuo 6 valandos iki 8 vakaro Šiaulių bulvare skirtingose vietose bus pasirodymai, vyks keliose, ne vienoje vietoje, bet daugumoje vietų, vyks, kur galės vėl šokius mokytis ir pasižiūrėti kolektyvų pasirodymų. Taip pat Saulės mieste nuo 6 valandos vakare bus koncertai Saulės miesto terasoje. Na ir 8 valandą vakare bus parodomas projektas, koncertas Lietuva tėvynė mūsų, kuriame dalyvaus
ir Šiaulių kolektyvai, ir kviestiniai solistai. Tai bus Šiaulių miesto pučiamųjų orkestras, Šiaulių miesto kamerinis orkestras, folkloro ansamblis Alduvė, liaudiškos muzikos ansamblis, Saulė. Koncertą ves ir jame dalyvaus gerai žinoma laidų vedėja Loreta Sungailienė. Taip pat dalyvaus solistai Augustinas Šimkus, kanklininkė Kristina Kuprytė, birbynininkas Egidijus Ališauskas. Jis taip pat yra prezidentinio orkestro vadovas ir vyriausias dirigentas. Na ir bus atliekamos lietuvių liaudės dainos kitaip, su simfoniniu pritarimu. Tikrai, manyčiau, išskirtinis projektas tas bus 9 valandą, kaip ir visoje Lietuvoje skambės Lietuvos himnas, kurioje mes galėsime dainuoti visi, ir skambant pučiamųjų orkestro muzikai ir liaudiškiems balsams, ir galės prisijungti ateiti visi padainuoti. Po to bus pasidainavimai su Skaitė, su Zita Kelmickaitė ir Loreta Sungailienė. Nu, aš manau, kad tikrai bus smagu visiems kartu ne tik tai klausytis, bet ir įsitraukti ir pasimokyti, ne tik, kad pasimokyti, prisiminti ir kartu sustojus padainuoti patriotinių ar žinomų dainų. Ta diena taip pat pasirodys tik tai šią dieną atvažiuojantis į festivalį Moldovos kolektyvas su ugniniu temperamentu ir savo programą parodys. Na ir koncertą užbaigs Panevėžio folkloro ansamblio pulkelis pasirodymas, kuris mokys visus didžiojo scenoje ir galės visi mokytis lietuviškų šokių. Na ir tuo ta diena nesibaigs ir prasidės naktis. Tai va, Rūta, gal daugiau. Jo, toks perėjimas. Nuo... Kuo tolin klausausi, tuo įdomin. Tai reikės būti, kaip ir sakau, tikiuosi, kad norėsite būti visi. Neužteks netgi iki vakaro, kaip supratau, dar laukia ir naktis. Taip, turės visi pasiruošti, nes po tokios, na, iškilios, turiningos Liepos šeštosios su tautinė giesme Moldova naktišokiai, ir tie naktišokiai su pulkeliu labai uždegančių lietuvių kolektyvų pereis pirmą kartą Saulės žiedas organizuoja Saulės naktį. Pastebėjom, kad Europos didžiosiuose miestuose prasidėjusios tokios kultūros ir meno naktis patiko ir šiauliečiams. Ir mes irgi pagalvojom, kad vieną naktį mes norim padaryti bulvarą gyvą. Tikimės, kad bus jame nuo folkloro iki šiuolaikinės muzikos, kultūros, menininkų, dailininkų, šokėjų, muzikantų, galbūt bus performansai, akcijos. Visus menininkus kviečiam ir mūsų svetainė yra anketa, tegul tik tai užsiregistruoja, norim suplanuoti erdves. Ir tikrai, kas bus išskirtinė pagal mūsų festivalio specifiką, prie didžiosios scenos norim padaryti, kad visą laiką būtų vieta šokiams. Ramiems, tai yra naktinėjimas. Ne ramiems, bet, ta prasme, tradiciniam šokiams. Taip, tradiciniam šokiams. Na ir tikimės, kad bulvare šią naktį iki 2 valandos nakties dirbs ir mūsų kavinės, galbūt atsidarys ir parduotuvės, nes niekada Šiauliuose nebuvo, kad ir kavinės, ir parduotuvės dirbtų. Turim vilties, kad galbūt norės dirbti. Na, dabar tada turbūt 6 dieną galima pradėti, baigti, ar tam tikrą prasme vainikuotų meniniai aspektai, nes tą dieną Liepos 6 nuo pat ryto aplink Višinskio paminklą turėtų būti gyvų augalų kilimas, kurį mes vadinam karūna karaliui Mindaugui. Ir tai mūsų floristai savanorio, labiausiai naujas gėlių salonas Kala Lili, jie dovanos miestiečiams ir miesto svečiams. Supratau, festivalio progai netgi bus specialiai papuoštas miestas. Taip. Ir jeigu mes šnekėtumėm apie puošimą šiek tiek nuėję, nes dar apie sekmadienį galim šnekėti. Tai gal pasakysim apie sekmadienį programą trumpai. Ir tada puošimą. Sekmadienis prasidės 11 valandą koncertai Saulės mieste, terasoje. Paskui 12.30 bus Šventos Mišios katedroje ir 2 valandą popiet koncertas Dievui ir Žmogui, kuriame dalyvaus užsienio šalių atlikėjai ir lietuvių, girdėsime lietuvių folkloro atlikėjus, tai ir sutartinės, taip pat girdėsime
Šiaulių kanklių trio Aušrinė, taip pat koncertuos abrivininkas Egidijus Ališauskas, kanklininkė Kristina Kuprytė, Šiaulių antrosios muzikos mokyklos kanklininkės, bus įvairių spektras muzikos, taip pat pasirodys puertorikiečiai ir ispanai ir su tradicinėm religinėm giesmėm. Na ir viską vainikuos, aišku, festivalio uždarimas, kuris bus 7 valandą popiet, pasirodys visi užsienio kolektyvai, bus įteikiamas Grand Prix, sužinosime, kas laimėjo, ir su nemažu prizu Grand Prix, 1500 eurų. Eurų, 1500 eurų. Na, ir dabar manau, kad galima pašnekėti apie miesto pašybą. Ir dar noriu priminti mūsų svetainės adresą. Tai www.saulėžiedas.su.lt, kur yra visa informacija apie festivalį konkursą. Ir jeigu mes visą programą detalizavom, miestiečiai jau galėjo pastebėti, kad jau bandom kurti nuotaiką prieš Saulės žiedą. Jau daugiau nei savaitė papuošta visi važiavimai iš Šiaulių miestą, prie gaidžio tentas, baigiamos kurti meninės kompozicijos asuočiai, kurie puikuosis bulvare, Šiaulių dailės mokyklos, moksleivių darbų paroda, bus draugiški žaidimai parodų vitrinoje, Vilniaus gatvės bulvare ir, kaip minėjau, augalų kilimas. Tai tiek, kiek išeina pagal finansus, pagal kitus dalykus, bandom jaukinti, prijaukinti miestą. Ir tuo, ką mes visą čia jums šnekėjom, gal ne visą valandą, bet trumpiau, bendravom su Lietuvos kultūros ministru Šarūnu Biručiu, kuris beje irgi yra šiaurietis, studijų metai šokęs tautinių šokių kolektyve. Ir mums labai malonu, kad šiais metais jis sutiko būti festivalio globėjų. Tai Saulės žiedas pirmą kartą turi savo globėją šiaulietį Šarūną Birutį. Tuo mes ir džiaugiamės, padėkosiu mūsų svečiams, kurie išsamei šiandien papasakoja apie festivalį Saulės žiedas, smulkesnį informaciją, sekite Rezdu radio programą. Mes pranešime apie artimiausius festivalio renginius būtinai, o primenu, šiandien laidoje apie šį festivalį mes bendravome su Saulės žiedas direktorė Rūta Stankuvienė ir meno vadovu Dariumi Dakniu. Ir pabaigai dar kviečiu pasiklausyti Jonio dainos, kurie beje ir koncertuos būtent atidarimo šventėje už jaunystę ir draugus.